Esprimo la mia vicinanza alle popolazioni dell'Italia centrale colpite dal terremoto. Reiškiu savo artumą nuo žemės drebėjimo nukentėjusiems centrinės Italijos gyventojams. Taip pat šį rytą įvyko stiprus žemės drebėjimas. Meldžiuosi už sužeistuosius ir didžiausius nuostolius patyrusias šeimas, taip pat už padedančius gelbėjimo ir pagalbos veiksmuose. Prisikėlęs viešpats, te suteikia jiems jėgų, juos te globoja Dievo motina. Nei soccorsi e nell'assistenza. Il Signore risorto dia loro forza e la Madonna li custodisca.